Persona Grata. Sveiki, čia žinių radijas eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Šiandien mes pasikalbėsime, aišku, apie ypatingai svarbius dalykus. Jie svarbus tuo dėl tų dalykų, kuriuose mes gyvenam dabar. Šiaip mes gyvename pandemijos laikotarpyje. Ir visą laiką galvojame apie tai, atsiras ar neatsiras vaistai nuo koronos. Atsiras ar neatsiras skiepai kokie nors nuo koronos. Ir apsitai, kiek visą tai tęsis. Ir turbūt iš šitos klausimus, nežinau, turbūt geriau negu bet kas kitas gali atsakyti žmonės, kurie dirbo šioje srityje, kurie kūrė vaistus nuo koronos, kurie užsiminėja mokslu šioje srityje, kurie, darbas yra pagrindinis atrasti ir adaptuoti daugelį dalykų mūsų gyvenimą, tai yra mokslininkai. Ir šiandien pas mūsų laidoje biotechnologas, chemikas, habilituotas mokslų daktaras, profesorius, akademikas ir verslininkas Vladas Bumelis. Sveiki, Vladai. Sveiki. Na, iš tikrųjų, gal pradėkime šiek tiek nuo to, kaip jūs gyvenate šiuo laikotarpiu, koronos, kaukės, matau, jūs ypatingai saugotės, nejuokaujat taip kaip dalis Lietuvos, kur sako, ai, kaukė nereikia, kaukės čia nepadės, apskritai viską, ką valdžia daro, čia jinai įsigalvoja visas tas saugumo priemonės, jūs panašu, taip negalvojat? Ne, taip aš negalvoju. O į klausimą, kaip gyvenu, tai visados turi atsakymą vieną ir labai paprastą, puikiai kaip visados. Ir ko jau čia jūs taip puikiai dabar? Nu, kaip kitai, jūs ką ne puikiai gyvenate? Puikiai, aš galvoju, kad tik tai pozityvus mąstymas mums gali ir padėti. Tai todėl visados atsakau puikiai kaip visada. Jeigu klausia nelietuviškai kalbant, tai sakau excellent as usual. Tai yra mano atsakymas. O dabar jeigu pasižiūrėti į tą situaciją, kuri yra šiandien ir kurioje mes gyvenam, tai nieko čia įspūdingo su tais virusais nėra, jų yra kiek nori, vis laiką buvo, yra ir bus. Ir niekur mes čia nuo jų nepasislėpsim, bet baisiausia yra, kai tų virusų nesuprantam ir jeigu koks nors užpuola virusas, kuriam nėra vaistų, kad nuo jo išsigydyti. Arba nežinom iki šios dienos vaistų, kad nuo jo išsigydyti. Tai tų tokių paprastesnių virusų yra daug, vaistų, kad iš jų įsigydyti yra daug. Pamenat, buvo toks hepatito virusas. Buvo toks hepatitas C. Nu, visi sakydavo, jeigu jau hepatitas C gavai, tai jau viskas, jau taip sakant, nedaug liko. Dabar puikiai galima išgydyti, yra vaistai. Bet tai ilgai kūrė tos vaistus? Nu, ilgai kūrė, taip, užtruko laiko. Tai bet dabar su to, kuris yra, tai šiai dienai tokių vaistų, kur sakytum, kad panaudoja tuos vaistus ir išgydai, nėra. Yra keletą, kurie sako, kad kažkiek tai padeda ir taip, tokių vaistų keletas yra, bet nėra tokių, kad pilnai išgydyti. Dabartiniu metu tokio pagrindinis gydymo būdas, kur sako, kad efektyviausiai veikia, tai yra koronavirusų persirgusių žmonių plazmą, kadangi ten yra jau susidarę antikūniai, tai tų antikūnių, jeigu iš kažko tai paėmė ir tas, kuris serga, suleidžia, tai tie antikūniai sugeba tą virusą surankiuoti ir mes laukų iš mūsų organizmų. Tai va, tai... Jūs dirbote su šitai? Tai dabar aš irgi pradėjau dirbti su tokiais antikūniais, kadangi idėja yra labai paprasta. Gi čia mes iš visų žmonių tų plazmų nesurinksim ir kitiems jų nesuleisim. Tai aš kartu dabar su vienu šveicarų kompanija, mes kaip tik kūrėm tuos vadinamus dirbtinius antikūnius. Tai antikūniai tokie yra kaip Viktorį, kadangi turi du tokius ūsus ir čia kūną, tai va jie sugauna ten tą virusą ir metą lauk. Tai va toks antikūnis kūrėm, dirbtinius, tai ten nebereikės eiti į tą plazmą. Ir imti tuos antikūnius, kurie natūraliai yra pasidarę. Ir jeigu viskas bus šaunu ir tikrai matysime efektą, tai Lietuvoje mes kartu su šveicarais, kadangi turim didžiulius gamybinius pajėgumus, dar juos plečiam, investuojam į gamybos plėtrą, tai galėsim tuos antikūnius daryti. Ir jeigu jau kažkas tai buvo nepasiskiepijęs ir susirgo koroną, suleidus tų antikūnių, turėtų tie antikūniai suveikti. Nu, kadangi jie yra specifiniai padaryti tam koronavirusui gaudyti. Tai va, tai tokia yra sistema. O šiaip tai, jeigu
manęs jūs klausėte, tai aš kažkada tai dar truputį anksčiau užsiminėjau įvairiais antivirusiniais preparatais, buvo tokie interferonai, aš tuos interferonus irgi daug jų kūrėjau ir tie interferonai daug padėdavo prieš įvairių virusų sunaikinimą, bet kai dabar žiūri į šitą virusą, tai jis yra kažkoks kitoks. Kažkoks kitoks, ką jūs turėtumėte. Jūs šiaip, profesoriau, esate, na, čia visi daugelis žmonių Lietuvoje, jūs pažįsta kaip verslininką, investuotoją, įmonės kūrėją, bet jūs esate šiaip mokslų daktaras ir jūsų disertacija, turbūt viena iš disertacijų dviejų, yra būtent apie virusus, kiek aš sakau. Nu, ne apie virusus, bet apie virusinius preparatus ir tai buvo interferonai. Tai va, tai aš tos interferonus irgi kūrėjau genų inžineriniais metodais, mes jų buvom keletą sukūrė ir keletą iš jų naudojom ir žmonių gydymui, buvo toks alfa-2b interferonas, kuris tikrai padėdavo prieš daug įvairių virusų, kad su juo būtų galima kovoti. Interferonai šitam virusui neveikia. Jo struktūra yra kitokia, jo veikimo mechanizmas yra kitoks, po truputį mokslininkai pradeda suprasti, kaip jis veikia. Nu dabar didžiulis straipsnis irgi pasirodė ten Amerikos nacionalinė kompiuterių sistema suskaičiavo ir surado, kaip jis truputį kitaip veikia negu žmonės, kad galvoja. Taip kad po truputį vis pradėm suprasti jį ir kol mes suprasim, kaip jis veikia, tai jeigu norim greitai susitvarkyti, tai yra du keliai. O ką ten suprasti reikia? Taigi jisai korona ne pirmas čia virusas. Ne, tai tų koronų yra kiek nori. Yra koronos, kurios iš mūsų plaučių hidrogelio nepadaro. Ir jie nėra... Košės, kitaip sakant. Nu taip, dabar šitas padaro košę. Kodėl? Nu, ne tiesiog jis padaro košę, bet jis paleidžia taip mechanizmus. Visus kad mūsų pats organizmas košę padaro. Pats organizmas padaro košę. Kodėl tas įvyks? Nu, tą reikia suprasti. Nėra čia, kad per vieną dieną pasižiūrėjom, taip sakant, surengėm aparatų ir matom. Tai tam reikia laiko. Tai kol to laiko reikia ir kol tikrai didžiulė armija mokslininkų tyrinėjo tą visą reikalą, tai yra du keliai. Pirma, susikurti vakciną, nu ir ta vakcina yra kūriama. Tai, bet jūs neinat vakcinos kūrimo, ne, jūs einat vaistų kūrimo. Mes neinam vakcinos kūrimo, kadangi mes neturim Lietuvai galimybių dirbti su gamybinius pajėgumus, kurie leistų dirbti su virusais. Nu, su virusais dirbti, čia reikia turėti specialius pajėgumus, aš čia bandau įtikinti ir inovacijų ministerija ir finansų ministerija, nu, kad reikėtų truputėlį irgi per tos DNR ekonomikas ne vien tik tai skatinti viešąjį sektorių, bet paskatinti ir privatų sektorių, kad privatų sektorius kurtų bazę, kur mes galėtume ateityje irgi ir labiau ir tyrinėti tos virusus ir jeigu reikia gaminti ir vakcinas, kurios yra virusinės. O šiaip tai vakcinas jos vis ir padarytus virus pagrindu. Bet tokių nepatogeninių virusų pagrindų, kurį nepatogeninį virusą įdėdi gabalą ten to patogeninio virusų baltymo ir tada paleidi į žmogaus organizmą, tas virusas įsiskverbi ląstelį ir ląstelį pradeda prieš tą gabalą daryti antikūnius ir tie antikūniai sugeba visą tą virusą sugauti ir mesti iš organizmo. Tai tokių dabartinių metų, kurie daro tą vakciną, ir čia nėra raketų mokslas padaryti tą vakciną, jeigu turi galimybės dirbti su virusais ir turi supratimą apie genų inžineriją, tai tokių vakcinų kūrėjų yra daug ir yra Amerikoje, viena tikrai rimta kompanija, kuri jau yra arti prie to. Man atrodo, prezidentas Trumpas sakė, kad jau lapkričio pirmą dieną kažką tais vakcinos. Ir yra Anglija, yra Oksfordo viena grupė ir aš tikiu, kad yra daug ir kitų grupių, yra ir Kinija, aš tikiu, grupės, kurios tikrai padarys tą vakciną ir bent aš, nu, nenoriu būti pranašas, bet tikrai galvoju, kad iki metų pabaigos bus vakcina. Bus. Ir bus galima susileisti tos vakcinus. Kits klausimas yra ir labai toks atviras. Kiek jį bus stabili? O stabilumas ką reiškia? O stabilumas kiek ilgai laikys? Nu, jeigu taip paprastai, kiek ilgai laikys. Kiek organizmas sugebės laiko jos nesunaikinti to antikūnių, kad jie ilgai išsilaikytų ir visą laiką apgintų mus nuo to viruso. Tai čia tiek aš nežinau irgi, kas bus su tais monokloniniais antikūniais, kuriuos aš darau, kaip vaistai. Jeigu juos suleis, nu, galbūt jie ten nežinau. 3 ar 4 dienas tik taip pabūs organizme, paskui organizmas pats jos sukarpo ir jų nebėra. Taip, kad čia yra daug klausimų ir yra baisiai daug klausimų, kurie susieti yra su tų vakcinų saugumu. Tai kuo daugiau laiko yra tyrinėjimams, tuo daugiau turi žinių, tuo gali pasakyti, kad ji yra saugesnė arba nesaugesnė. Tai
Bet kadangi laikas bėga ir aš galvoju, kad yra minimalūs reikalavimai, su kuriais dabar visi sutinka, kad tą reikia padaryti, kad aš galvoju, kad tos vakcinos ateis. O dabar, jeigu jūs sakot, kad čia nereikia nieko bijoti ir nereikia klausyti, ką sako Veryga, tai aš tikrai to netikiu ir Veryga teisingai sako ir Veryga teisingai moko mus visus, kad saugotis reikia ir čia nėra tokios didelės. Irgi čia nėra, kaip aš sakau, raketų mokslo saugotis, kad užsidėti kaukę arba užsidėti skydą ir su juo vaikščioti. Trumpą pertrauką padarom, profesoriau, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Vladas Bumelis, biotechnologas, chemikas, habilituotas mokslo daktaras, profesorius, akademikas ir verslininkas šiandien mūsų laidoje. Mes, aišku, bandome šnekėtis apie tos artimesnius dalykus šiai pandeminiai situacijai ir apie dalykus, kurie tiesiogiai susiję ir su pono Vlado veikla. Šiaip jūsų įmonės iš tikrųjų pasiekusios yra nemažai gerų rezultatų yra ir seniau, ir kai buvo kalba apie, man atrodo, jeigu aš neklystu, imunosupresantų gamybą, kuriuos jūs ten pirmieji turbūt Europoje registravote iš Lietuvos įmonių ir visą kitą. Dabar tiksliai neprisiminsiu, bet kažkas panašiai taip buvo. Tai klausimas yra toks, tai vis dėlto Kodėl taip skeptiškai ir kodėl taip skirtingai, man atrodo, valstybės reaguoja į koroną? Vienos valstybės izoliuojasi, kitos nesizoliuoja, vienos nešioja kaukės, kitos nenešioja, vienos sakė, persirksim ir gausim imunitetą, kiti labai griežtai žiūri į tai. Vieni reaguoja į valdžios pasakymus, jeigu valdžia parekomendavo, tai laikosi rekomendacijų, kiti, nors kartais imperatyviai valdžios liepia, net nesilaiko ir geriau gauna baudas, arba sako, geriau mirsim, bet taip negyvensim, kaip liepia valdžia. Kas čia vyksta? Nu, aš mat, kaip sakau, gali šnekėti įvairiom temom, bet viskai nenori šnekėti apie politiką, kadangi politika ne man. Bet aš galvoju, kad baisiai daug čia irgi priklauso, kaip žmonės reaguoja, priklauso nuo to, kokioj visuomenėje mes gyvenam. Kuo labiau demokratinė visuomenė, tuo žmonės nori būti laisvesni. Kuo žmonės nori būti laisvesni, to jiems nepatinka, kad jiems kažkas tai nurodinėja, ką jiems reikia daryti. Nu, pažiūrėkite Ameriką, nu, tai yra demokratinė šalis. Tai kol jiems kažkas tai įtikino, kad reikia vaikščioti su kaukė, tai amerikonas sako, aš esu laisvas žmogus, aš ką noriu, tą darau. Aš, taip sakant, pats priimu sprendimus, man niekas nieko negali nurodinėti. Bet kai paskui jie patys irgi supranta, kad jeigu to nedarysi, tai pasekmės yra kol kas nekokius, taip sakant, liūdnokus. Tai jie irgi prie to grįžta ir truputėlį irgi kitaip permastų tą situaciją, kur jie yra susidarius toj valstybėj. Labai daug irgi daug kas priklauso nuo to, kaip kas išaiškina, kokios tos pasekmės bus ir kokios tos pasekmės yra. Ir žmogus jis turi suprasti, jeigu jis supranta ir sako, taip, gali būti tokius ir tokius pasekmės, kad tokių pasekmių nebūtų, aš turiu padaryti nedidelius žingsnelius A, B, C, D ir viskas bus ok. Ir tą reikia daryti ne visą gyvenimą, nugi tą vakciną atsiras, nu tai reikia. Ko mums pritrūksta kartais? Kantrybės. Nu, tai reikia dar kokius 3 mėnesius pasilaikyti tų taisyklių, po 3-4 mėnesių, po truputį pradėsim grįžti į normalų gyvenimą. Tai man regis, kad galbūt ir mūsų tie politikai, kurie atsako už tos situacijos valdym, per mažai aiškina, kokios yra pasekmės. Ir kad tų pasekmių rodymas yra tik tai, kiek ten susirgo ir kiek numirė. Bet jeigu pasižiūrės tie, kurie ir susirgo, ir tie, kurie išgyjo, pasekmės gali būti tikrai nelabai kokius visam gyvenimui, kadangi kokius liekamos reiškinius paliks tas virusas mūsų organizmui, irgi dar nieks nieko nežino. Tai ar yra geriau sakyti, ai, aš čia persirgsiu, man pasidarys antikūnė, man nebereikės ten imunizuotis. O kas toliau tame organizme liko? Kokius bus tos pasekmės? Jis apie tai nemas. Na, čia kasdieną žiniasklaida, kai paskaitai, tai atrodo, kad čia dangus griuvo, tiesą sakant. Nes tai dangus niekur negriuvo, bet tai kiekvienas žmogus turi pagalvoti apie savo ateitį. Jeigu jis jam iškai neįdomu jo ateitis, o jį tik tai domina jo praeitis, nu, tai tada
tai tada liūdna gyventi. Tada visą laiką atsėdys, galvoju, kas buvo vakar. O visi reikia galvoti. Čia gudrumo dar požymis yra, žmonės pradeda skaičiuoti. Pavyzdžiui, nuo kovo mėnesio iki ten birželio, kai baigėsi karantinas, buvo mirčių 80. Ir tas skaičiavimas daugam kėlė abejonių, ar tikrai ten nuo koronos mirė visi, ar ten nepriklijuota korona kaip šiaip viena atradimas mirties atveju. Paskui tas skaičius taigi nuo birželio mėnesio pradėjo nebuvo toks baisus. Raigardai, dar ką sakau, ne vien tik tai mirčių skaičius ir mirusių žmonių skaičius yra pagrindinis faktorius šitoj ligoje. Niekas nežino, kokios bus pasekmės tiems, kurie persirgo. Kaip organizmas į tą persirgimą reaguos. Niekas nežino, pasirodys vėliau. Tai dabar ką, būtinai reikia persirgti. Nu, galvoju, kad ne. Ne, aš tik tai sakau, kad žmonės galva taip mato situaciją, kad, faktas yra mirtis, o visa kita, kokias ten Veryga yra iš Kauno, vilniečiai sako, kad čia mus Kaunas mokys, bet Veryga yra ne iš Kauno, jis yra žemaitis, ten nežinau, iš kur, Tauragės, tik tai į Kauną atvažiavęs, bet tą, ką jis sako, ir tą, ką jis moko, ir tą, ką mes turim daryti, ir siūlų daryti, reikia daryti, patinka mums tas ar nepatinka. Tokia yra situacija. Ar jį dabartiniu metu blogėja? Matom, kad blogėja. Ar aš čia buvau kažkur tai nuvažiavęs ten į kažkokį tai nedidelį renginuką, taip sakant, mes dviese buvom tik su žmonu su kaukėm, 200 žmonių buvo, visi vaikštų kaip pležė. Tai ar čia gerai? Manau, kad negerai, kadangi nieks nežino, taip sakant, jeigu tas virusas matytus ir galėtum nudažyti, užpurškim kokį aerozolį, įeinam į kambarį, žiūrim. Kaip uodas, skrendant tavęs, ar ne? Mėlyna spalva, tai tada jau čia ir baigti. Galėt baidyti su laikraščiu, ar ne? Jo, tai tada galėtum atbaidyti su laikraščiu, jeigu papurškiai su kokią aerozolį. Jeigu mėlynas aerozolis laksto, tai tada jau ir korona. Bet tokio neturim, nėra tokio daikto, kur būt galima identifikuoti, jis yra ar nėra. Bet mes žiūrim, pavyzdžiui, per tvorą į Latvius, ar ne, ir ten į pas juos yra 4 kart mažiau susirgimų, negu kad Lietuvoje pradam ieškoti priežasčių. Galbūt mes nesam kartu su jais baltai, nes gal turi kitokį genomą, jie ką žinom. Kad genomai čia visi skirtingi turbūt pasaulyje, o susirgimą... Ne, 99% visų vienodas. Tik 1% visų skiria. O tas 1% jisai lemia susirgimų skaičių? Daug ką lemia ir žmogaus kūno spalva, ir kartais ir charakterį, ir lyderystę, ir atsparumą ligoms. Daug ką lemia tas 1%, bet 99% visi esam vienodai. Nes iš tikrųjų net ir mokslininkus labai sunku, kai aš bandžiau klausinėti irgi žmonių įvairių, kurie ten infektologai, sakė, taip toliau, reiškia, kodėl Latvijai taip yra, pas mus yra taip. Tai tas atsakymas sunkiai randamas yra. Bandama sakyti, gal jie ten šaltesni, gal jie netaip glebešiuojasi kaip lietuviai, laiko atstumus ir visa kita. Tas gal mentalitetas daug ką reiškia iš tikrųjų. Pirma, jų yra mažiau. Jų mažiau yra. Bet testų dar mažiau yra. Testų dar mažiau. Bet skaičius panašus yra. Aš tikrai nežinau, aš čia epidemiologiją nenoriu užsiminėti, tai čia kažkas tai galėtų pasakyti. Kažkokie tai niuansai, vis vien turbūt gal. Gal jie labiau nenori gyventi tokioje demokratinėje visuomenėje kaip mes. Mes norim būti laisvesni. Gal Latvijams pasakėjai ir Latvijai labiau klausu. Ką žinau? Nežinau. Tada Iranas turėtų visai nesirgti. Jeigu pasakė 2 metrai, tai tada pasiėmė su ruletė ir vaikštų, matuodami 2 metrus. Tai tada jau tikrai aerozolis neužpuls. Nežinau, čia tų klausimų gali būti įvairiausių, kodėl Latvijai geriau negu mes, bet aš sakau, mes tokie. Mesgi nesam vokiečiai, bet ir nesam italai, mes tokie tarpiniai. Nei mes baisiai laikomis to ordungu, nei mes labai meniški kaip italai. Tai mes tokie per pusę. Taip, per pusę ir sergam. Taip, per pusę ir sergam. Trumpą pertrauką padarom. Vladas Bumelis, profesorius, biotechnologas, chemikas, šiandien pas mus laidoje. Po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Vladas Bumelis, biotechnologas, chemikas, habilituotas mokslų daktaras, profesorius, akademikas ir verslininkas. Šiandien mūsų laidoje mes apie įmanomus būdus kovoti su pandemija šnekamės. Ir vienas iš būdų tai kad
jau Lietuvoje gaminami, pradėti gaminti, aš nežinau, kaip čia reikėtų pasakyti, pradėti gaminti vaistai. Pradėti kurti ir gaminti monokloniniai antikūniai klinikiniams tyrimams prieš koronavirusą. Bet jūs vis tiek verslininkas. Jumsgi iš esmės antra dalis, be to, kad jūs entuziastingas mokslininkas ir jums įdomu sukurti, kas išgelbės pasaulį, reikės dar ir parduoti tos vaistus. Jūs tikite sėkme? Tai, jeigu netikėt sėkme, tai tada iš vis nereikia. Šiaip tai sėkmės nėra. Nėra? Nėra tokių savo sėkmė. Yra darbas. Nu, kiek įdedi darbų, tiek ir yra ir sėkmės. Jeigu aš dabartiniu metu kurčiau ne vieną monokloninį antikūnį, o kurčiau vienu metu 100, tai 100 galbūt vienas tikrai jau būtų geras. Taip, dabartiniu metu, kai aš galiu kurti tik vieną, tai tikimybė, kad jis tikrai, kai aš jį sukursiu ir kai padarysim klinikinius tyrimus, tikrai bus labai geras. Ir yra 100. Kadangi bendra statistika iš naujai kuriamų vaistų yra 100. Iš 100 yra vienas tik tai, kuris atitinka visus reikalavimus. Tas pats yra su tom vakcinom. Nes dabartiniu metu tą vakciną kuria koks 100, 200, o galbūt jau dabartiniu metu dar daugiau kompanijų. Tai iš va tos gausybės greičiausiai, kad 1, 2 arba 3 tikrai bus tokios, kurios yra tinkamos visai žmonijos populiacijai vakcinuoti, bus stabilios, bus ilgai išsilaikiančios, bus tikrai labai efektyvios, turės gerą neutralizuojantį efektą, tai tas bus. O šitos lenktynėse, vat, sakote, 100, ar ne, kuria, tai bus tas nugalėtojas, kas pirmas sukurs, tas ir laimės, ar kaip čia bus? Aš galvoju, kad dabartinį metu, aišku, čia visur yra kažkoks tai komercinis aspektas, bet dabartiniu metu, kadangi visa žmonėje turi bėdą, tai baisiai yra daug ir tokio humanistinio mąstymo, kadangi visi nori padėti. Nu, žiūrėkit, kaip mes čia visi padėjom, kai buvo tas karantinas. Nu, visi nešėm, kas po 1 litrą, kas po 100, kas po 1000. Nu, bet kai kas užsidirbo iš to, neblogai. Nu, nežinau, tai čia, taip sakant, aš apie toks nenoriu šnekėti. Bet mes vis tikrai nešėm, dėjom tuos pinigėlius, žiūrėjom, ką ten nupirkti, ar kaukių, ar aparatų, ar dar kažko. Tai visi žmonės įsijungia tokių humanistinių, ne finansinių, ne pinigai, esmė yra. Ir čia va, tų vakcinų kūrime irgi yra, nu, be abejo, taip sakant, jeigu pradės gaminti, taigi valtui negamins ir valtui nedarins. Bet čia tai bus, kas pirmas sugalvojo vakciną, sakykime, atrado. Ne, tai sugalvojo jau daug kas. Ne, aš turiu minimą, kas privedė iki jau. Kas pirmas padarys tokią, kurį atitinka visus reikalavimus, be abejo, tai tas bus laimėtojas. Tai čia nieko. O tai kiti eis tada į nuostolį, ar kaip? Ar vis dėlto ką darys? Tai visada vaistų, kol vieno vaistų kūrimas kainuoja 1 milijardą dolerių. Sakau, kad sukurt naują vaistą reikia 1 milijardą. Nu, todėl, kad į tą 1 milijardą yra įdedama iš tų 100 vaistų, dar 99 vaistų kūrimas, kurie nepasisekė. O pasisekė tik tai su to vienu, bet tų 99 kūrimas irgi kainavo. Tai tos pinigus įtraukia į to vieno vaisto sėkmės. O kiek milijardų kainuos vakcinos sukūrimas? Nežinau, bet tai irgi nepigiau. Čia trilijoną. Nepigiau. Kiekvienai kompanijai maždaug. Bet kokių vaistų sukūrimas, tai nuo 1 milijardų, dabartiniu metu jau ten iki 2-3 milijardų. Tai čia ne į pasaulinių mastų valstybėm visom išmestelti tą porą keletą milijardų, turbūt čia nėra didelį pinigų. Na tai mesgi žiūrėkit, kiek dabar ten į DNR ekonomiką metu. 5? Nu, tai. Tai mes čia maža valstybė. Tai, va, tai vadinasi, problema yra ne pinigai, kaip aš suprantu, ar ne? Problema yra. Yra žinios ir supratimas, kaip tą daryti. Ir turėjimas infrastruktūros, kad tą galėtum daryti. Tai dabar, jeigu grįžti mūsų tėvynę Lietuvą, ar mes tą galim turėti? Aš galvoju, kad galim. Ir aš, nu, taip sakant, man pasakys, kad esu negeras žmogus, bet su tuo DNR ekonomika irgi noriu pasakyti, kad tos DNR ekonomikos pinigų irgi reikėtų duoti ne vien tik tai viešajam sektoriui. Nes dabar jie praktiškai eina į viešąjį sektorių, į privatų sektorių, į industriją, tų pinigų, kurie yra skirti DNR ekonomikos vystymui, praktiškai jų nėra. Tai bet mes čia galėtum susikurti gerą infrastruktūrą tų ir vakcinų gamybą, ir tų monokloninių antikūnių gamybą, ir turi didžiulius pajėgumus ir save pristatyti Europai kaip lyderį toj srity, kad turim žinių, turim žmonių, turim patirtį, žinom, kaip tą daryti.
Nu, kur mes dar tiek daug? Tu, bet tu, aš taip įsivaizduoju, valdžia gali mąstyti tokiu būdu. Reiškia, yra pasaulyje garsios, nu, ta prasme, garsios firmos, visokios ten farmacijos ir jos ten, tegul turi pinigų, tegul ten vargsta, čia mums nėra ko. Nu, tas pats kaip ten kokį Mercedesą pradėti gaminti dabar. Ar verta čia nacionalinį automobilį gaminti? Gali taip mąstyti ir va, tada reikia įrodyti, kad mes galime. Ne, taip negalim mąstyti, kadangi mes turim industriją. Mes turim, kaip čia vadinasi, angliškai vadinasi, life science industry. Tai yra gyvybės mokslo industrija. Mes turim programą. Tai jie yra vieni iš stipriausių. Nu, tai, va, tai mes esam stiprus, mes turim didžiulį įdirbį, sakyt, kad nu, pradėkim dabar daryti kosminius laivus kaip muskos ir, sakykim, statysim raketas ir skrisim į mėnulį arba skrisim į Marsą. Nu, tai būtų neprotinga, bet tos rytys, kur mes turim įdirbį ir kur mums reikia dar truputėlį, aš tai vis laik sakiau ir įvairiems, taip sakant, premjeriams ir kam tik nori, kad yra masė verslininkų ir aš tam irgi sutikčiau eiti į alijansą su valstybe ir kad kooperuoti finansus ir privatų kapitalą ir valstybinį kapitalą, nu, atgaivinti tą PPP, pamenu tą PPP, nu, visi keikia tą PPP, bet... Viešos ir privačios partnerystės modelis. Jo, tai viešos ir privačios partnerystės modelį visi užmiršu, bet jis nėra blogas ir jeigu jį suprotų panaudoti, tai tikrai galima daug įvairių gerų dalykų sukurti ir įdedant ir valstybinius pinigus, ir privačius pinigus, ir mokslinį potencialą, kuris yra ir viešosios įstaigos, ir privačios įstaigos. Tai vat aš propaguoju tą po truputį ten ir tam DNR tos ekonomikos programą ir čia ta, kuri ateina naują programą vystymo kartu su Europos Sąjunga, kad mes visien judėtume, negyventume šią dieną, o gyventume truputėlį. Tikrai, apie biotechnologijos, jeigu mes pradėjom šiek tiek, kas yra labai svarbu dabar šitame fone esančiame, sakykime, aš jau nekalbu apie vaistus, kurie čia būtų nuo koronas, bet iš principo, jeigu mes gerai išvystytume biotechnologijų sektorių, tai pavadinkim, ar ne, kas Lietuva kame galėtų pirmauti? Nu, pas jūs ateina šveicarai. Man irgi klausimas, o kodėl šveicarai atėjo pas jūs susirado? Aš taip suprantu, jūs susirado, ar ne? Pasiūlė daryti vaistus. Tai įvertino, kodėl nenuėjo šveicarai, pavyzdžiui, ten pas, nežinau, amerikiečius, vokiečius, ar dar ką nors ten, būtent čia. Kokį jie potencialą pamatė čia? Kokį, nu tokį, jeigu biznį, tas versle, kuriam mes esam, tai yra pirma, tai yra kokybė žinios, kurias tu turi. Jeigu tas, kuris pas tave ateina ir supranta, kad tu neturi nei kokybės darbų, nei tu turi žinių, nei tu turi infrastruktūros, tai pas tave neis. Tai aš tą turiu ir todėl tai šveicarai ir atėjo. Ir aš norėčiau, kad būtų atėję lietuviai. Tikrai būčiau norėjęs, kad mūsų lietuvaičiai būtų pasiėmę tos antikūnis, kurie susidaro prieš koronavirus ir neusiminėjai ten paprastų testavimų, pasižiūrėjai daugiau, kaip kad mokslininkai, fundamentalistai nuėjai tos struktūrus tyrinėjimą, tų antikūnių. Ir būtų atėjai pas mane ir sakė, va, bumelį, mes turim tą struktūrą, pabandom padaryti čia, padaryti klinikinius pavyzdžius, kad galėtum judėti į kliniką ir tvarkyti. Su didžiausiu malonumu tikrai būčiau tą ėmęs ir daręs. Nu, bet tai Lietuvai čia neatėjo, atėjo šveicarai irgi gerai. Nu, tai, bet sakyt, kad čia mūsų valdžia visiškai nemyli tų aukštųjų technologijų arba nepadeda vystyti su aukštosiam technologijom, tam tarp ir biotechnologijom, tikrai taip negalima. Yra tų gerų poslinkių, yra tų gerų tendencijų, yra, bet mūsų yra viena bėda, kad mes baisiai mėgstam viską išbarstyti. Visiems po trupiniuką duodam, tai kai tų trupiniukų daug, o ypač tokius rytis kaip kad biotechnologijos, jos reikalauja koncentruotis į keletą konkrečių projektų ir keletą tų konkrečių projektų vykdyti ir neišsibarstyti. Jeigu išsibarstai, nieko naudos tame nėra. Bet kur gyvenime, jeigu išsibarstai? Nu, čia, aišku, apie politiką aš nekėdosim biotechnologijom, paskui pradės kas nors kiti rėkti, kodėl jiems ne, tėdų, čia prasidės karai, aišku, bet jau čia ne šitos laidos klausimas. Klausimas yra toliau. Vis dėlto jūs gaminate vaistus, šiaip atrodė visą laiką, kad vaistai turėtų anksčiau negu vakcina atsirasti, ar ne? Taip jau buvo kalbama, kad jie galėtų greičiau atsirasti. Galėjo jie atsirasti, jeigu būtų kažkas tai suradęs iš jau patvirtintų vaistų, kurie jau yra patvirtinti naudojimui, kad jie veikia prieš tą koroną. Tai keletas tokių atsirado, porą, kurių patvirtino
Europos agentūrą ir kurios patvirtino Amerikos vaistų agentūrą, nu, kurie padeda, bet tikrai nėra tie, kurie pilnai išgydo, bet tai padeda, palengvina tą ligos procesą. Tai vis taip ir galvojom, kad galbūt čia atsiras tokių, nu, pavyzdžiui, kaip ir tie patys interferonai, kad jie tikrai yra antivirusiniai agentai, jie tam yra skirti. Tie vaistai, kurie cheminiai daug yra antivirusiniai irgi agentai. Bet jie neveikia. 100% prieš tą virusą jis yra. Nu, jis turi kitokį, kitokį charakterį. Jeigu lyginant šitą virusą su gripu turbūt, na, toks paprastas banalus klausimas, ne dėl to, bet dėl mutacijų įvairių. Mes kažkaip prie gripo virusų ten tos štamus surandam, ten kasmet pasiskiepijam kažkaip daugiau mažiau. Čia kaip tas gali atrodyti, žvelgiant šitą virusą panašiai? Gripo virusas visiems yra daugiau mažiau. Aš ne daktaras, tikrai nenoriu lysti, tai, nu, bet ir Raigardai, ir jūs sirgot gripu, nu, pačiaudėjai truputį, nu, slargiais praėjai, nu, galbūt truputį temperatūrą. Nu, čia, aš žinau, pažįstu žmonių, kuriems trenkia per širdį, per kitus dalykus. Yra irgi komplikacijų, yra, visko yra, ir su gripu, bet nėra tokių komplikacijų, kurios tikrai yra sunkiai suprantamos ir labai sunkiai gydomos, Tai čia tuo ir yra skirtumas. Bet aš ne dėl to noriu palyginti, ne dėl sunkumo, o dėl gebėjimo šitam virusui koronai, nes man atrodo, kad jau nuo pat pradžios jau jisai truputėlį yra kitoks tas virusas nuo pandemijos pradžios. Tikrai negaliu sakyti, nežinau, kadangi tikrai nesu tiek jau įsigilinęs ten į visus koronavirusų struktūras, mutacijas ir epidemiologiją, kad galėčiau apie tai šnekinti, be abejo. Virusai tokie, jie parazitai, nu, jie be ląstelės gyventi negali, jeigu nėra žmogaus ląstelės, jie miršta per kurį laiką. Tai kai reikia visą laiką gyvenim pristaikyti, ar mes nepristaikom, irgi bandom pristaikyti prie vienų sąlygų, kitų sąlygų. Tai ką reiškia prisitaikymas? Nu, tai prisitaikymas ir po truputį mutavimas, keisti savo truputį struktūrą, keisti savo ten tos ragus, kurie yra. Kad atrasti to, ko jam reikia. Tai čia tokių dalykų vyksta tiek nes, mes žmonės keičiamės, tiek virusai. Jūsų kaip mokslininko nuomonė man iš tikrųjų labai įdomi dėl to, kad mes atrodo tiek... Aš šiaip kad ne mokslininkas neku, aš neku kaip paprastas žmogus, patikėkit mane. Nes jeigu čia šnekėt kaip mokslininkas, nu, tai čia reikėtų... Ne, bet vis tiek, žiūrinti, vat, jūs vis tiek mokslė dirbat su žmonėmis, kurie kūrė kalba daugiau negu kad į eterį tarpusavyje ir tie dalykai vis tiek. Įdomu, kai mes sakom, vat, mokslas pažengęs toli, čia viską išgydom, atsižgydom, ką jūs minėjot, ten C hepatitą ir visus kitus, reiškia jau. Ir dabar staiga kažkokia korona trinktelėjo, visas pasaulis paralyžuotas ir visi kūrė visas pasaulis vakciną ir taip toliau. Ir dar, nu, jūs taip optimistiškai kalbat kiti, pesimistiškiau, kad gal čia nebus, kad čia reikės gyventi su to virusu, nuolat saugotis ir taip toliau. Ir pasidaro galvom, kiek tas mokslas pažengėsi į priekį, yra tiesą sakant, vėžį išgydyti negalim iki galo. Diabetą. Būt gerai, jeigu čia taip viską žinotume, tai jūsgi puikiai suprantat, kad viską žino kas. Nu taip. Tas. Tik tai tas, kuris viršui. Tai o mes čia tik tai po truputį bandom suprasti, kaip ta lastelė yra padaryta, jį pakankamai sudėtinga yra, nu ne to, kad pakankamai, tai super sudėtingas darinys ir kad pasakyt, kad mes jau čia viską žinom, mes tik tai priartėjom prie supratimų po truputį, po žingsniuką. O kas čia yra? Nu, atsirado koronas. Nu, kai buvo su AIDS. Nu, taigi ir tas pats buvo. Visi sakė, o jau tu visi išmirs nuo AIDS. Nu, bet po truputį su tuo AIDS irgi susitvarkyti. Ir tų vaistų nuo AIDS irgi yra. Ir gydimas yra. Tai tas pats bus ir su to korona. Bet viskam reikia laiko. Ir dabar sakyti, kad mokslas turi iškart žinoti. Nu, o kas žinojo, kad jis toks virusas, kuris, nu, kaip sako, tai jis tikrai turbūt niekas ten jo nesukūrė dirbtinai. Bet sugebėjo, taip sakant, adaptuotis taip, kad nuo gyvūnų perėjo pas mus, nu, mes toks visiems truput kitoks gyvūnas, tai kai toks kitoks gyvūnas, tiems, pas kuriuos jis buvo, ten jiems jis galbūt ne toks patogenis, o mums, nu, žymiai bjauresnis. Tai aš tikrai tikiu, kad po truputį žingsnis į priekį mokslas tikrai suprasta virusą, kad vakcina bus, tai tikrai neabejoju, kad vaistų bus irgi, kurie tikrai efektyvus, jeigu tas žmogus, kuris nėra, nebuvo susivakcinavęs ir reikės kažkokį tai būdų jį gydyti, tai,
Tai va tos tendencijos ir tos strategijos šiai dienai jos ir vyrauja visam biotechnologiniam pasaulyje, kad susitvarkytos daiktus ir kiek galint greičiau. Bet kad sukurt preparatą naują, va, realiai, tai reikia 5 metų. Mes dabar norim viską sukurt per 5 mėnesius. Tai visos valstybės ir visi reguliaciniai reguliacinis tarnybos irgi kažkokį tai būdų stengiasi, kiek galint suspausti tuos laikus, bet gyvenime ir ypač farmaciniam biznyje yra 3 taisyklės. Tai yra pirmas saugumas, antra yra kokybė ir tik trečias yra pinigai. Saugumas yra pirmas, kokybė antras ir tik trečias yra pinigai. Jeigu tie 2 yra įvykdyti, tai gali būti ir pinigų kažkiek tai, bet jeigu nėra saugumo ir jeigu tu suleidi kažkokį tai vaistą, už kurio saugumą nesiužtikrins, nu tai tu esi, nežinau, kaip nusikaltelis. Trumpą padarom, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime Persona grata. Vladas Bumelis, biotechnologas, chemikas, habilituotas mokslo daktaras, profesorius, akademikas ir verslininkas. Šiandien mūsų laidoje mes čia aptarinėjom dalykus susijusius su mokslu ir su mokslu, kuris ką nors bandys padaryti su koronavirusu. O, tiesą sakant, man įdomu, jūsų nuomonė, rusai čia pradėjo skiepyti dabar jau savus. Nuo rusams niekada nebuvo gaila savų žmonių. Nuo koronos jie jau čia beveik skelbė besi, kad kažką išradė, ar nors kiek jums ten aišku, ką jie išrado, ar ne? Na, aš tikrai nenoriu komentuoti, kad vėl grįšiu prie to paties. Pirma yra saugumas, antra yra kokybė, trečia yra finansinė nauda, kurią gali gauti farmaciniai pramoniai. Tai ar jie turi tikrai visus saugumo parametrus, ką jie padarė su tą vakciną, tikrai negaliu žinoti, tai todėl nenoriu komentuoti. O kad sakyt, kad negalima tos vakcinos padaryti, tai tikrai tai nėra baisiai sudėtingas projektas, kad įterpti į nepatogeninį viruso gabalą ten patogeninio viruso baltymą ir padaryti vakciną, tai čia ne raketų mokslas. Tai ar jie padarė ką nors, ar nepadarė, tikrai negaliu komentuoti, bet aš galvoju, kad turbūt yra žymiai rimtesnė organizacija ir pasaulio sveikatos organizacija, kuri pasižiūri turbūt į tuos duomenis. Aš tikiu, kad ir rusai ten tuos duomenis kažką taip pateikia. Jie sako, kad duomenų yra pakankama, kad laikyti tą vakciną saugiai ar ne. Aš nežinau. Tai, Edgar, aš tikrai nenoriu komentuoti to, ko nežinau. Nes, nu, įdomu, jie ten skelbėsi, kaip Gagarinai į kosmosą išsiunčia, jeigu... Gagarinai, jie kaip nebūt keisti, nusiunčia. Sakė, ten buvo trūko raketoj stabdžių, dar ko ten į kosmosą. Jeigu grįši, būsi didvyris maždaug. Nu, tai čia irgi to vakcino. Pagyvensim, pamatysim. Aš tikrai tikiu, kad tuos, kuriuos aš truputį žinau, tą vieną amerikiečių kompaniją, kitą, kuri yra britų kompanija, tai tuos tikrai turi didžiulis programas, tuos tikrai tas programas vykdo ir tie reikalavimai, kurie yra saugumo, tai jie tikrai bus, o kokia ta vakcina bus, ar jie tikrai bus stabili ir ilgalaikė ir tikrai gerai neutralizuojanti, ar pas vienus, ar pas kitus, ar pas trečius. Labai greitai, čia daug laiko nebeliko, kad mes visi tą sužinotume ir aš galvoju, kad ir mūsų vyriausybė jau turbūt tarėsi ten ir su didelėm farmacinėm kompanijom, kurios jį padarytos vakcinos, tai įsivaizduojat, kokių reikia fabrikų, kadangi reikia milijardus tų buteliukų pridaryti, tai čia reikia labai didelių tų fabrikų. Kinai padarys viską, Kinai viską padaro. Kinai nelabai turėjo tokį didžiulį tą farmacinę industriją ir visiems nuo kinų. Jums netrodo baisu, kad Kinai viską gamina šiais laikais ir kaukės gamina, ir kvepavimo aparatus? Kinijai daug metų praleidęs ir daug ten visokių darbų padaręs. Kaip jų kokybė jums atrodo kino gamina? Yra dar klausimas, bet šiaip tai ir baisiai darbštų žmonės ir labai užsispyrė žmonės ir turi labai, kaip sako, Kinas visada turi tą savo vidinį išlaikyti veidą. Kaip čia, keep a face. Tai pas juos yra, tai krauja ir tai labai padeda jiems irgi judėti priekį. Aš tai pamenu Kiniją dar apie 89-8 metus, kai aš buvau Šanchajui
Ir kai gatvėse virė ten tuos mėlynus čia kiaušinius. Čia Menio aikštėje buvo. Jie, nu, aš buvau Šanchajų, virė kiaušinius mėlynus ir buvau Šanchajus toks, kaip kad pas mus Šnipiškės. Tai dabar čia buvau vėl prieš 3 metus tam Šanchajui, tai čia yra kaip diena ir naktis. Nes mat, kinas labai protingas ir kinas gi visada sako, man nereik žuvies, man reik meškės. Tai kinas vis laikymą technologiją ir paskui pacientus susigaut žuvies. Tai toks jis vis... Bet kinų farmacija, kokiam lygmenyje yra? Nu, dabar jį juda į priekį, dar jį nėra tokį pripažinta, bet aš galiu pasakyti, kad daug ir amerikiečių irgi jau, taip sakant, daro darbus Kinijoje ir gamina daug įvairių irgi preparatų Kinijoje. Taip pat truputį juda, bet jau pasakyti, kad Kinija yra tokia kaip Šveicarija, arba Kinija yra farmacinė industrija, kaip ten vokiečių farmacinė industrija, arba anglų, arba dar kažko, tai to dar nėra, bet judėjimas į priekį yra. Tai jeigu visi nėra, nu, milžiniška tauta. Tai jeigu prognozijos taip pasižiūrėti vis tiek, sakote, kažkada po naujų metų galėtų atsirasti vakciną? Aš galvoju, kad atsiras iki naujų metų, bet vakcinacijos prasidės po naujų metų. Čia mes vėl būsim, dabar aišku, kažkiek 1,8 milijono, man atrodo, užsisakėm vakcinų bus čia, dėl to mūšis koks nors. Kaip jūs prognozuojate čia? Aš negalvoju, kad mūšis. Jeigu aš galvoju, kad visiems bent čia šiuo atveju, tai Europos Sąjunga turėtų visiems imtis kažkokios koordinacijos, kad mes čia nemuštumės su broliais Latvijais ar su taip sakant, pusbroliais Estais. Tai visiems turėtų būti kažkoks sisteminis priėjimas priklausimui ir kad tikrai mes gautume tiek, kiek mums reikia, kad tikrai gautume kokybišką daiktą ir kad tikrai gerbiamam Verygai nebereikėtų kiekvieną dieną, taip sakant, išstoti ir sakyti, kiek čia dar vakar, kiek už vakar ir kad visiems priminti vėl, kad nešiokit kaukės, laikykitės atstumų, plaukit rankas, apsipurškit tas rankas. Aš tai jo žaviuosi, jis tokia turi kantrybę, nu, grįna žemaitiška, kad tiek laiko tą patį kartuoti. Bet čia ir yra vienintelis šansas, tik tai kartuoti, tai tada tas įstringa žmonių atminty ir žmonės po truputį pradeda tą daryti. Tai tą reikia daryti ir linkiu visiems irgi nebūt čia didvyriais čia nereikia būti. Kaip sakė, didvyriais esame mes gimę, bet tai čia jau kiti dalykai. Ačiū Jums. Sėkmės. Profesorius Vladas Bumelis šiandien buvo mūsų laidoje. Profesorius, biotechnologas, chemikas, habilituotas mokslų daktaras, žmogus, kuris apie tuos daiktus, kurie vadinasi virusai, vaistai ir visi kiti dalykai, žino daugiau, negu mes visi kartu paėmus. Tai ačiū. Nežino taip, kaip jūs čia šnekat. Nieks nieko nežino. Visi po truputį bandom suprasti. Dėkui Jums. Iki kitų kartų. Persona grata.